returned from The Hague, and you know that NATO summit took some bold decisions, first of all regarding our defense spending, and now I think this is the best time for Europe to step up and to take actions. The time of declarations, the time of discussions has gone. The situation is very serious and we have to do much more than we did in the past. Of course, some instruments we already proposed by European Commission, like SAFE, like national escape clause, and my country, and I hope all countries will use those instruments to the full extent. But of course, we have to look forward, and I see in the future the big need to increase the European budget in the multi-annual financial framework to 28 to 34, taking into account those new priorities, first of all, our defense and security, competitiveness, support to Ukraine. I hope that there will be resolution of the war in Ukraine until the next multi-annual financial framework. But right now, I am not very big optimist, and I don't see the light at the end of the tunnel. This is because of Russia's unwillingness to proceed, because Russia is pretending, imitating the negotiations, and I think absolutely necessary precondition for any peace deal is ceasefire, and this is not the case. So our response should be clear and strong. We have to impose 18th package of sanctions. In my view, this package is good, strong, sufficient. But, of course, it would be good to avoid any exemptions and softening of this package. Also, very important to keep transatlantic bond with our biggest ally, United States. So my country is in favor of inviting our like-minded countries, third countries, not non-European Union member countries, in the procurement schemes of defense equipment. And I think this is very important to keep this transatlantic bond through this critical period of different challenges. Ukraine, as I mentioned, 18th package of sanctions. Of course, acceleration of negotiations process. It's not good if we see selective approach towards some countries which are aspiring the European Union membership. I am talking about Moldova and Ukraine. Both countries are putting a lot of efforts and doing quite well in implementing the reforms, but unfortunately due to some bilateral obstacles, and you know what I am talking about, Ukraine cannot open the first cluster of negotiations. And I think we have to open this first cluster as soon as possible. And of course, until the end of the year, we have to open all remaining 6 clusters of negotiations. I think it is productive to set ambitious political target. For example, to see Ukraine as a member of European Union at the January 1st of 2030. It's tough, but at the same time it's motivating. And I hope that we will be able to accelerate our efforts and to avoid any kind of misunderstandings, because this is counterproductive right now. How do you try to persuade Hungary not to? Well, I hope we can do it all together, and we can start a technical process of negotiations and opening. And I hope that European Commission has the instruments. But of course, all the time we see those difficulties repeating. But at the end of the day, somehow we manage to proceed. So probably this time will be successful too. But of course, one country cannot misuse the instrument of consensus, because it's making the decision process in European Union very difficult. And I think that time is very important. Time is precious right now. And if we lose, if we waste the time, then, of course, we get a lot of problems and we cannot take bold decisions. Thank you. Russia will not happen soon. So what's your message to Putin and Zelensky? I think the situation is complicated right now.
not necessarily it leads to a very long process of ceasefire. Maybe. President Donald Trump, as I mentioned many times, has sufficient leverages in his hand. And he I think, will be able to put those instruments on the table. And Russia will be, if not be invited with the goodwill, they will be pressed to do this. I hope that it is possible. It's complicated, but having in mind the leadership of the American president yesterday in the NATO, as we are ready to take the decision 5%. I could not imagine such percentage 2 years ago, but now this is a reality. And this is thanks to American president. So maybe in this process he will step up with more resolve and we will get this final result. We all wait. Thank you. Colleagues, thank you. Sorry, Lithuanian press. Sorry. Have a good day. Ukrepi niso nujno najstrožji, tisti, s katerimi najprej začneš, bomo šli verjetno po fazah. Tai procesas ir jūs turbūt žinote, kad mes jau kreipėmės, Baltijos ir Lenkijos šalių lyderiai kreipėmės į Europos komisijos prezidentę laišku, nurodydami labai paprastus argumentus, kad šios valstybės, tai yra rytų flango valstybės, prisiemame neproporcingai didelę naštą saugodami išorinę ES sieną. Tuo tarpu išorinės sienos saugojimas yra visų rūpestis. Ir dėl to mes tikėtumės didesnės finansinės paramos įgyvendinant tuos projektus, kurie būtent užtikrins didesnį išorinės sienos saugumą. Fortifikacijos linijos, jūsų minėtosios iniciatyvos tiek Baltijos valstybių Baltic Defense Line, tiek Eastern Shield Lenkijoje, aš manau, jos yra būtent tai, ko dabar labiausiai reikia. Jos stabdo galimo agresoriaus judėjimą, jos tarnauja kaip atgrasimo faktorius ir jos turėtų būti finansuojamos. Kokiais instrumentais? Šiuo metu mes kalbame apie tokių instrumentų paiešką, tačiau būtų daug geriau, žvelgiant į priekį, kad kitoje finansinėje perspektyvoje mes tiesiog numatytume tam tikrą eilutę, kuri būtų skirta būtent šiam tikslui. Manau, kad be to reikia labai gerai koordinuoti ir aš manau, kad visai kitaip šios iniciatyvos būtų vertinamos Europos Sąjungos perspektyvoje, jeigu mes labai glaudžiai koordinuotume procesą tiek Lenkijoje, tiek Baltijos valstybėse. Ir mes dabar tai darome, mes komunikuojame su Lenkijos pusė ir darome tai viską, visi darome tai kartu, kad tai nebūtų kažkokios individualios padrikos pastangos, kad tai būtų vieningas veiksmas. 18 sankcijų paketas ir naftos kainų lubos. Dabar kalbama, kad turbūt ne $45, o visgi 60. Kiek tikėtina, kad bus tikrai griežtas ir rimtas tas paketas šiandien? Aš labai tikiuosi, kad jisai bus rimtas, kad jisai bus griežtas, nes jis yra, leisiu savo tai pasakyti, vienas iš stipriausių paketų, kuriuos aš dabar prisimenu per pastarosius 1,5 metų. Jis tikrai apima energetiką, jis apima bankus, jis apima tą vadinamą shadow fleet. Jisai tikrai galėtų papildomą smūgį suduoti Rusijos ekonomikai. Dėl naftos kainų, žinote, praktiškai kitą dieną, kai prasidėjo šitas ataka Izraelio Irane, tai mes kaip tik kalbėjome, kad naftos kainos dabar jau bus pasmerktos kilti ir tas $45 tikslas tampa šiek tiek, kaip čia pasakyti, sunkiai pasiekiamas. Tai štai ir čia ir yra turbūt didžiausia problema, kad nepaisant to, kad Iranas yra Rusijos sąjungininkas ir Rusija tiesiogiai kaip ir apgailestauja dėl to, kas vyksta, bet kita vertus pripažinkime, patyliukais trina rankas, nes svarbiausias faktorius naftos kainos, kurios maitina karą Ukrainoje ir maitina Rusijos ekonomiką, jos kyla. Ir dėja, jos šiuo metu dėl įtampos yra pasmerktos kilti. Tai daro mūsų uždavinį sunkesnių, bet nepaisant to mes vis tiek sieksime. Ir labai trumpai iš Lietuvos klausimas, nekilnojamo turto mokestis. Kaip Jūs matote į tokį, koks dabar šiandien Seime ir skinasi kelią iš pradžių kalbėti? Iš vis atleisti, kad kažkokios tos sunkios ištokas dabar 450 000 vienam asmeniui, 900 000 šeimai ir antras būstas nuo 50 000.
Žiūrėkit, aš jau nekartą sakiau ir turbūt didžiausia komunikacinė klaida buvo padaryta, kad žmonėms iš pat pradžių nebuvo paaiškinta, kad šie nekilnojamo turto mokesčio pakeitimai yra siekia pirmiausia aplenkti procesą ir nesulaukti to momento, kuomet 2026 metų pradžioje įsigalios didesnės nekilnojamo turto kainos ir tada pagal senąją nekilnojamo turto mokesčio sistemą daugeliui būtų prisėję dėl tarifų, dėl kitų priežasčių mokėti gerokai didesnės mokesčio sumas. Dabar aš manau, per visą tą keliarių mėnesių procesą mes pasiekėme tokį kompromisą, kuris reikš, kad didžioji dalis žmonių Lietuvoje ir ypač regionuose to mokesčio apskritai nemokės. Blogiausia atveju mokės simbolinės sumas. Tuo tarpu 450 000 riba reiškia, kad mokės tie, kurie turi prabangesnį būstą. Tai yra, turbūt tie žmonės tikrai gali susimokėti, jo labiau, kad tarifai priklausys nuo savivaldybių sprendimo ir veikiausiai bus tikrai nedideli. Taip kad jeigu šitas būtų buvę padaryta labai aiškiai nuo pat pradžių, galbūt būtume išvengę ir šitų mitingų, būtume išvengę bereikalingų aistrų, na bet dabar ką jau, tenka apgailestauti po laiko. Yes, we will calibrate our views on different issues, but first of all defense and security, then the war in Ukraine and possible package of sanctions. All the time the meet, because we are like-minded countries and we find a common denominator in many fields. So I think this is really worth to discuss many issues ahead of the plenary meeting, and we will do this right now. Thank you. Thank you, colleagues. Thank you.